Mėly kraštiečiai, Punsko ir Seinų krašto žmonės, tikrai turiu, džiaugiuosi, kad turiu galimybę papasakoti apie Marijos radiją, Lietuvos Marijos radiją, kurio pagrindinė buveinė yra Kaune. Taip pat turime ir studiją, pagalbinę studiją Vilniuje, visai netoli Aušros vartų. Galbūt kai kuriem tekė ir apsilankyti tenai, nes kiek žinau, tikrai Aušros vartai yra pakankamai lankomi jūsų krašto žmonių, na ir apskritai visų Lietuvos taip pat žmonių. Marijos radijas įkurtas jau prieš gerokai 13 metų, 2004 metais, Kauno arkivyskupijos tiesiog tokia iniciatyva ir buvo prijungta prie pasaulinio Marijos radijo tinklo. Gal ir tekė jums yra apie tai girdėti, kadangi žinau, kad Lenkijoje taip pat yra Marijos radijas, deja, jisai šiam pasauliniam tinklui nepriklauso. Ir visgi, Lietuvos Marijos radijas gyvuoja jau, kaip ir minėjau, 13 metų. Ir šiuo metu tai tikrai gana gerai girdimas Lietuvoje radijas, mėgstamas, ir ne tik tikinčių žmonių, bet ir pasauliečių, apima beveik 90% visos Lietuvos girdimumo. Ir tai reiškia, kad tikrai žmonės turi galimybę išgirsti. Deja, kartais vienose vietose girdisi geriau, kitose silpniau. Nežiūrint to, yra kitos galimybės taip pat išgirsti Marijos radiją. Tarkim, internetu. Mes turime savo internetinį puslapį, prie kurio prisijungus jūs puikiai galite girdėti radiją tiesiog kaip internetinę radiją. Ir kiekvieną laidą, tiek pat transliuojamas mišes, meldžiamės rožinius, meldžiamės gailestingumo vainikėlį iš įvairių bažnyčių, iš įvairių šventovių, taip pat iš Kauno pagrindinės studijos. Be liturginės dalies pas mus yra tikrai nepaprastai puikių laidų, kurios galėtų jūs taip padominti. Ir pakankamai intelektualios laidos, teologinės, Biblijos nagrinėjimo, puikūs kunigai, puikūs specialistai, teologijos specialistai, pasauliečiai, įvairių sričių. Jie aukoja savo laiką, visi jie yra savanoriai ir aukodami savo laiką jie atvyksta į studiją, pasakoja, kalba, ruošiasi įvairios katechezės ir visai. Ir tai tiesiog visos perteikiamos žinios, kurie žmonės labai vertina, nes visa tai paliečia jų sąmonę, paliečia jų širdį. Ir taip pat žmonės turi galimybę paskambinti į Marijos radiją. Yra viena laida, kuri skirta šeštadieniais būtent jum. Jūs galite skambinti ir iš Lenkijos, be jokių problemų. Tai yra tiesioginė laida, vadinasi, jinai klaus drąsiai. Prasideda Lietuvos laiku 9 ryto ir jūs galite skambinti, klausti, kalbėti su kunigais, nes jie tikrai yra savo srities profesionalai, mylinti žmonės, juos labai gerbiantis ir jums gali atsakyti į bet kokį klausimą. Jeigu kalbėti apie pačią Marijos radijo struktūrą, tai centras yra Kaune. Įsikūrėme senamiestyje, pačioje širdyje miesto, visiškai šalia arkikatedros. Šiuo momentu mūsų pastatas yra jau senas, kaip sakom, griūvantis ir turime jį palikti greitų laiko. Todėl mūsų planuose yra pastatyti naują pastatą, įrengti šiuolaikinę visą aparatūrą, kad transliacijos būtų kuo geresnės, galbūt netgi turėti ir savo internetinę televiziją, kad jūs taip pat kad jūs pasiektų mūsų ne tik tai transliuojamos bangos, bet ir galėtumėt matyti vaizdą. Tai mūsų tai yra artimiausi planai. Na, o darbuotojų yra tikrai labai minimaliai per abi studijas. Greičiausia tai yra kokie 12 darbuotojų, kurie ir tai ne visada gali skirti visą darbo dieną, o tik tai dalį dienos. Bet mes turime visą pulką savanorių.
Per visą Lietuvą turime kokius 300 savanorių. Net laidų vedėjai yra taip pat savanoriai. Kunigai, kurie atvyksta pas mus į studiją pakalbėti, jie yra taip pat savanoriai. Jie aukoja savo laiką ir už tai negauna jokio atlygio. Tas atlygis yra būtent galimybė suteikti jum žinias ir papasakoti įvairiomis temomis. Try.